Mano Dieve, kodėl mane apleidai? Kodėl tu toli nuo mano šauksmo ir man nepadedi? Mano Dieve, šaukiuosi tavęs dieną, bet tu neišklausai. Ir naktį aš nenutylu. Tu esi šventas, gyvenantis Izraelio gyriuje. Mūsų tėvai pasitikėjo tavimi ir tu išgelbėjai juos. Šaukėsi tavęs ir buvo išgelbėti, pasitikėjo tavimi ir nebuvo sugėdinti. Aš ne žmogus, bet kirmėlė, žmonių išjuoktas, tautos paniekintas. Kas mane mato, tyčiojasi iš manęs. Papūtę lūpas kraipo galvą. Jis pasitikėjo Viešpačiu, te išvaduoja jį dabar, te išgelbsti jį, nes jį pamėgo. Tugi mane išėmei iš įsčių, mane saugai prie motinos krūtų, tavo globai buvau pavestas nuo gimimo. Nuo pirmosios dienos buvai mano Dievas, nebūk toli nuo manęs, nes bėda yra arti ir nėra kas padėtų. Daug veršių mane apsupo, Bašano jaučiai mane apstojo. Jie išsižiojo prieš mane tarsi plėšrus ir riaumojantis liūtas. Aš išlietas lyg vanduo, išnarstyti visi mano kaulai, mano širdis, kaip vaškas ištirpęs krūtinėje. Mano jėgos išdžiūvo lyg molio šukė, prie gomurio limpa liežuvis. Į mirties dulkes tu atvedei mane. Apstojo mane šunys, nedorėlių gauja aplink mane. Jie perverė mano rankas ir kojas. Galiu suskaičiuoti visus savo kaulus, o jie žiūri ir stebi mane. Drabužius mano dalyjasi, meta dėl mano apdaro burtą. Bet Viešpatie, nebūk toli nuo manęs. Mano stiprybė, skubėk man padėti. Nuo kardo gelbėk mano sielą ir šuns letenų mano gyvybę. Iš liūto nasrų gelbėk ir nuo stumbro ragų išgirdęs išvaduok mane. Tavąjį vardą paskelbsiu broliams, susirinkimo viduryje girsiu tave. Kurie bijote Viešpatės, girkite jį, šlovinkite jį visi Jokūbo palikuonis, bijokite jo visi Izraelio vaikai. Jis nepaniekino ir nepasibjaurėjo sielvartaujančiojo kančiomis, nuo jo nepaslėpė veido, jo šauksmą išklausė. Jį girsiu dideliame susirinkime, vykdysiu įžadus tarp tų, kurie jo bijo. Romieji valgys ir pasisotins, Viešpatį girs visi, kas jo ieško, jūsų širdis tegyvuoja per amžius. Prisimins ir gręšis į Viešpatį visi žemės pakraščiai, jo akivaizdoje lenksis pagonių tautos. Viešpačiui priklauso karalystė, jis viešpatauja pagonims, visi žemės riebėjai valgys ir pagarbins jį, prieš jį nusilenks tie, kurie į dulkes nužengia ir negali išlaikyti savo sielos gyvos. Palikuonis tarnaus jam, jie pasakos apie Viešpatį būsimai kartai, jie ateis ir paskelbs jo teisumą gimstančiai tautai, Viešpats tai padarė.